turiu paukščio sparnus, palieku namus. Nebenoriu, leiskit kilt greičiau, nuo savęs tokio jau pavargau. Neskambinsiu. Skambinkit, reikia padėkoti. Neskambinsiu, Raselė. Susitiksiu, kad nors padėkosiu. Agne? Gerai. Labas, Agne. Malonu, kad paskambinai. Tai man malonu, Robertai, kad prisiminiai. Aš prisiminiau. Gėlis, Robertai, ką tik gavau? Labai ačiū, nuostabio gėlis. Kokios gėlės? Kaip tai kokios, tas kurias siuntei? Taip, bet... Tik nesakyk, kad čia ne tu siuntei. Ne, aš norėjau. Taip, nespėjau. Čia ne jis. Tai kas jums tas gėlės atsiuntė, jeigu ne Robertas? Neįsivaizduoju. Turit kažkokį slaptą gerbėją. Tai koks gi jisai slaptas, jeigu jisai rašo, kad jis atsiprašo. Raštelį parašyta. Mėloji, aš atsiprašau. Nu taip, ir dar mėloji. Neįsivaizduoju, tai ką tas žmogus turėjo prisidirbti, kad atsiprašinėtų su gėlėjom? Nežinau, turbūt už tai ir atsiprašo, kad toks įslaptas tas gerbėjas, kad nepasirašinėja. Jokais, bet aš tikrai neįsivaizduoju, kas tas gėlės galėjo atsiųsti. Suintrigavo rimtai. O man atrodo, žinau. Kas? Severija. Kas Severija? Kurgi ne? Sumanė už visas skriaudas atsiprašyt. Gerai būtų. Tai tu namie buvai viena? Viena. O kur buvo tėvai? Darbe. Paskambinu, jam sakė atvažiuos. Tai papasakau, ką žinai apie tą vaikiną? Kur susipažino? Internete. Internete? Ir kas toliau? Pasako, knygų už liežuvį reikia stemti. Kiek laiko tai pažįsti? Neilgai, mes tik vieną kartą buvom susitikę. O koks jo vardas pavardė? Todas turbūt. Nežinau, aš jo beveik nepažįstu. Kur gyvena? Nežinau. Tai gal žinai, kur dirba? Vadybininkų sakė. Nežinau. Aš jo visiškai nepažįstu. Nepažįsti ir į namus įsileidė. Ką šiais laikais tėvai vaikams aiškina? Negi niekada neperspėjo, kad svetimais nepasitikėtų. O dabar galima sakyti, vagi pati į namus įsileidė. Jam net stengtis nereikėjo. Aš nežinau, jausi normalus vaikinas atrodė. Sustikom prie namų ir paprašė į tualetą. Įsileidė. Na gerai, kas buvo toliau? Tada pamačiau per televizorių jį. Jis irgi pamatė. Prasidėjo tada.
Jis tave mušė? Ne, apstumdė, įstumė į tualetą ir sakė, kad tylėčiau. Ir kai išgirdau, kad jo nebėra, iškart paskambinau policijai. Gal pastebėjai, pavogė ką nors? Nežinau, nieko dar nespėjau apžiūrėti. Nusiramink. Nusiramink, dabar jau viskas baigta. Užsirakink duris ir lauk, kol tėvai sugrįž. O tą tavo todą mes tikrai surasim, intensyviai ieškom. Beje, ne vieną jis tave apgavo. Skaniai kepia. Kas, raselė? Skaniai, aš labai mėgstu šitą padažą. Kas čia? Gal slaptas gerbėjas? Mėgstu. Agne, nepatikėsit. Dar vienas gėlės. Negali būti, tikrai nepatikėsiu. Tomai, labas. Čia jau. Pražuvili tu, ačiū labai, kokios gražios gėlės. Na tai renkis, ko tu stovi. Pavargęs matyt. Na taip, šiek tiek. Bet tai koks lapukas, galėjai kokį nors žinę duot, būtume tortą nupirkę. Na torto mes neturime, bet virtuvėje šilti koldūnai. Oi, dėkui. Tikriausiai šalkės. Ne, nealkanas. Oi, nealkanas, matai, per modelį galvą pramušę. Šiek tiek pavargauti gal eisiu į savo kampą ir palsėsi, ne? Gerai, palsėk, žinoma. Pavargęs? Ne, truputėlį. Sik, kiek čia pas mus per tą savaitę, kol tavęs nebuvo, visko atsitiko. Girdėjai ką nors? Iš kur aš to girdėsiu, kai Klaipėdai? Tai va, visų pirma, atsimini Todą. Kur prie mokyklos susimušėt, kai ten jiem Vilius ar skolingas buvo, ar jis jiems skolingas, nu kažkas. Tai jis dabar Viliaus tėvą pripjovė. Nu, ten kaip, nu, dabar labai žiauriai sužeistas. Guli ligonį, o Todą ieško policiją. Tai va, dar kas, ai, geografikės, mūsų Berlin nuotraukas rado pusnakės internete, įsivaizduoji. Aišku, svarbiausia tai, kad ten Benas padarė. Jis apie kažkokias pusnakės bobas priklijavo jos veidą ir išplatino. Neįsivaizduoji, tiek triukšmo buvo. Kaip gavus tai, gerai? Nu, gerai, gerai. Super. Tai va, o, ai, iš mokyklos gimnaziją dar. Tai moktai dabar pasiūtė, kontroliniai, testai, egzaminam ruošė, kad nežinau ką. Šakės. Siaubu. Nu, o Dyrikas padėjo dėl rūkimo tikrinti ir ten taip panašiai. Žinojai, kad Simona Dyriko dukra? Taip. Tai va. Ai, mūsų Agnė naują slaptą gerbėją dar susirado. Gėlės siunčia, bet nieko nepasirašinėjo. Ką mes žinom? Tikrai nežinau. Bombos mačiute. Labai pasilgus tavęs. Mes irgi tavęs pasilgom. Aš irgi jūsų pasilgom. Klausyk, tu žinai, girdėjai, ką aš to pasakau, ar ne? Ar tau jau čia supermodelių gyvenimas pasitarė įdomesis negu mūsų? Nu, baig bairis, taigi viskas gerai. Bet nieko nesiklausai. Klausau visko, taigi girdžiu. Blogai kažkas? Viskas gerai. Nemeluok, aš matau, kad negerai. Nu, apgavo mane tenai. Ta modelių agentūra. Aš visą savaitę va prabuvau, visus savo pinigus išleidau, man pinigus išleidau, o man nieko nesumokė. Ir viskas. Bas.
fanas. Ateikit čia. Ne. Žiūrėkit, dvyliktokas. O, nuostabusis. Kas toksai? Žiūrėkit, tam serialegi, Mr. Big. Ką daroms? O gal paklausom Karinos, ką daryti? Ne, vis tiek daugiau patirties turiu. Karina, ateik. Nu, kas yra fabriotinas? Nu, taugi patinka vyresnį, tai gal padėtum pakabinti? Ne, man jie nebepatinka, nes aš jų bijau. Kas jis tas? Aš žodžiu, susipažinau su tokiu vaikinu internete. Žinai, mes ten pabendravom, viskas fainai, viskas sakai, susitikom. Tada aš sutikom antrą kartą gatvėj ir jisai pasiprašė tualeto pas mane. Rekuflėšė. Siau, matai? O tai jau ką padarė? O tai dar mažai. Eik, tu žino. Žinai, grįžome savo dusi nuo į tualetą, o aš nusimaudinėjau, bet užnei nusirenginėjau, įsijungiu televizorių ir girdžiu, kad jo ieško policija. Siaubas. Visas stovio pakų žiūriu, žinai, jisai išeina tuo pačiu metu, irgi pamato ir kaip griebė už gerklės. Tai, o dieve. Aš žinau, kad nu, klaikiai išsigandau, klaikiai. Na, tai jeigu išgirsi todo vardą, tai... Bėkit, kiek tik galit ir policijai skambinkit. Nu, klaikiai išsigandau, gyvenime nebuvau išsigandus taip. Vargšė. Taip, bet manau, kad sveiki. Labas, Juliau, kokiais stovėjais mokykloje? Taigi turėtum dar namie būti. O vat jūsų nuoširdaus rūpinimosi dėka aš atsistoju ant kojų anksčiau. Malonu girdėti. Atvirai, jeigu kalbėti, tai aš nenustygau namuose. Labai knietėjo sužinot, kaip... Sekasi vaikams spektaklį statyti, jau ne už Kalnų ir visas konkursas. Tarpoholikas. Baig. Ačiū tau, Juliu, uždėmesi man. Už kokį dėmesį? Už gėlės. A, už tas gėlės? Taip. Tai nėra už ką? Kaip nėra už ką. Buvo labai tikrai malonu. Na tai ir man tada malonu, jeigu tau malonu. Malonu. Tai gal galėtume kur nors nueiti į miestą, čia esame tavo ryto pasveikimą. Tris... A, tai žinoma, aišku. Tai aš tau paskambinsiu. Gerai. Sutarta. Sutarta. Iki. Gerai, iki. Laikykis. Laikykis. Ačiū. Sėkmės tau. Iki. Iki. Viskas gerai, nereikia aplodismentų. Kur buvai, pražuvelis, sirgai? Ne, nesidu. Tai kad mokykla kaip jaunas minulis rodys. Maskui papasakys. Ok. Tu jai tas gėlės atsiunti? Ne. Tai kad tu čia sugalvojasi tom gėlėm? Klausyk, Juliau, vis tiek Agnė nežino, nu ko jas gavo, tai kodėl ne nuo tavęs? Išprotėjai! O jeigu iš tikrųjų atsirasta žmogus, kuris jai siuntė gėlės, aš gi durniaus vietų liksiu. Juliau, nu tai kai dabar neatsirado, neatsiras. Tu jai tas gėlės atsiunti? Ne. Tai kad tu čia sugalvojasi tom gėlėm? Klausyk, Juliau, vis tiek Agnė nežino, nu ko jas gavo, tai kodėl ne nuo tavęs? Išprotėjai! O jeigu iš tikrųjų atsirasta žmogus, kuris jai siuntė gėlės, aš gi durniaus vietų liksiu. Juliau, nu tai kai dabar neatsirado, neatsiras. Kai pagalvos apie mane, tu pagalvoji? Klausyk, bet jeigu tu būtum dabar nepasakęs, kad pats atsiunti gėlės, tai būtum tokį šansą praradęs. Tu mane įtraukiai į tokią kebeknę, kad aš dabar nežinau. Aš nežinau. Tai negi dabar aš kaltas, kad tu pats nesusipratei nusiųsti Agnę į gėlių. Labą dieną, pavaduotoja Saverija. Labą dieną. Aš dar suprantu, kad mokiniai triukšmavo koridorius, bet kad jūs, kolega, tai čia virš visko. Šiaip tai pas mus vyksta pamoka. Taip, mes labai atsiprašom. Bet nebūkit jūs tokia rausti, čia tekiniai nors ir ant galvos. Tie tavo juokeliai.
Su šita geriau nejaukauk. Nespėsi pastebėti, kaip tau užpakalį nutarkos. Iš pradžių tau, paskui man. Man tai tavo užpakalio negaila. Klausyk, Evelina, norėjau tas paklausti. Ką ten Karolina sakė? Apie ką tu čia šneki? Nu, ten kažkas buvo su Todu, kas ten atsitiko. Pasakoj, nu, kad Todas įsiprašė namus, o tada apkūrė. O kas? Nieko, aš jį pažįstu truputį tai. Iš kur? Jis mano tėvą užpuolė, sužydė. Čia rimtai? Užjaučiu. Ačiū. Tu kažkoks stilus atrodai, kažkaip keista, kad priejai. Man tai keista kažkaip, pažiūrėjau, kad tu nenori su manim bendrauti. O kodėl turėčiau nenorėti? Visada galim pašnekėti. Ačiū, turėsiu meni. O, labas. Kaip gyveni? Gyva. Pyksti? Tai žiūrėjau, kad pyksiu. Kodėl gi? Kaip kodėl? Tu savaitę išvažiuoji, dinks ir mane žinutės neparašai ir dar klausiu kodėl. Taigi užsiemas buvo. Taigi dirbam, mes ten kiekvieną dieną arim. Taip, taip, darbininkai. Kaltas. Bet tai dabar viskas, mokykla vaikščiasi, pamokas vaikščiasi, su tavim būsiu kiekvieną dieną. Taigi man svarbiau mokykla ir tu man svarbiau. Kas tu čia taip smegenis apšvietė? Kad tu nieko nevaidini. Šiaip tai aš su... Tai tu turbūt medis arba krūmas. Klausykit, Sabra. Kadangi grįžo mūsų sūnus palaidūnas Tomas, tai reikia jam vaidmenį sugalvoti. Ką pasiūlysit? Šiaip tai aš buvau poroj su Jeva, bet kadangi grįžo mūsų Tomas, tai aš galiu apsikeisti. Tai vietoj Luko? Ne, aš tai visai nenoriu ardyti mūsų poros. Aš vaidinu su Luku ir viskas. Mes jau viskas repetavom, kam čia dabar viską maišyti? Tai nieko tokio, man tiks ir vienišo pamišėlio vaidmo. O, labą dieną! Klausyk, nespausk, kokius tu čia man centus siūlai? Už šitą aš pusantros štukos mokėjau. Tu pažiūrėk, kokie čia daiktai. Tai atsidarinėk savo parduotuvę ir pardavinėk, o čia lombardas, jei nesupratai. Klausyk, bent 70% pasiūlytum. Žmogau, pasakiau sumą, kurią galiu mokėti. Nepatinka neš kitur. Čia yra man labai brangus daiktai, neįkainojami. Aš sumokėsiu iš kart, kai tai grįšiu iš Airijos, aš juos išpirksiu. Klausyk, pasiūlyk, ką nors daugiau. Gerbiamasis, aš pasakiau sumą. Imi arba ne, nepatinka. Neškitur. Nu, gerai, gerai. Tvarko. Aš tau seniai norėjau tai pasakyti. Ką pasakyti? Nekenčiu tavęs. Ir aš tavęs nekenčiu. Bet tu vis tiek man patinki? Na ir kas toliau? Tada mes kaip ir pasibučiuojam. Na tai prašau, prašau. Bet tai gal galima šitą sceną taip iškirpti? Matai, čia yra pati svarbiausia scena. Kaip tik po jos prasideda visi smagumai, visi įdomiausi įvykiai. Tylos. Kad jau reikia tai. Nekenčiu tavęs. Ir aš tavęs nekenčiu. Bet tu vis tiek man patinki. Na kas tai bučiuojasi? Dar kartelį. Nu, kad jau reikia tai. Nekenčiu tavęs. Ir aš tavęs nekenčiu. Bet tu vis tiek man patinki.